Taip, nu, statybų tikrai vyksta daug ir kiekvienas namas, pastatas laukia savo laiko. Moltava. Bet ir Vysla yra. Kiti būna sumaišo su Vltava esančia Prahoj. Tai čia yra Moltava. Na ir viskas, ta vat istorinė dalis baigėsi. Mes baigėm apvažiuoti. O, žiūrėkit, Lidlas bus, bet neužsuksim, nedirba. Nedirba sekmadieniais. Yra prekybiniai sekmadieniai keli per metus, kada dirba. Tai būna prieš rugsėjo 1, man atrodo. Dabar prieš Kalėdas gruodžio 21 mačiau dirbs. O šiaip tai sekmadieniais ne. Čia yra viena iš Lenkijos smulkių verslų skatinimo programų. Yra uždėtas banas sekmadieniais dideliem prekybos centram, kad negali dirbti. Čia ne jie susigalvojo, čia tiesiog valstybė taip sugalvojus. Ir taip skatinama, kad kai sekmadienį kažko prireiks, kad smulkūs verslai galėtų pasidaryti apyvartas.